pasidalinti. Gerai, spaudžiu įrašą, Stefutė, klausau tavęs. Ne, nesteka. Audrutė gali pasidalinti. Ai, Audrutė. Gerai, Audrutė. Tai tikrai labai galiu pasidalinti, nes labai džiaugiuosi šito produktu. Aš gal 20 metų turėjau vidurių užkietėjimo problemas ir daug ką, labai daug ką išbandžiau. Gerdavau atskirai ten sėmenis ir tos luobelės. Tiesiog trumpam laikui galbūt ten man suveikdavau ir viskas. Dabar, kai važiuodavau į kelionę, tai man būdavo didžiulį problemą. Šį kartą buvau išvažiavusi į kelionę 5 dienų autobusinė ir man būdavo labai skauda kojas. Aš tiesiog nebegaliu davažiuoti iki galo, ten kai išlipi, tai tas kojos man būna ištinė venos ir žodžiu, ten tiesiog skauda. Dabar šitos problemos visiškai jau nebeturėjau. Su vidurių užkietėjimu džiaugiausi. Pradžioje bijojau, galvoju, jeigu aš išgersiu, nes mes vaikščiom tam frazą vieną, tiesiog reikėjo labai daug vaikščioti. Ir pradžioje galvoju, išgersiu ir jeigu man paleis tuos vidurius. Nes iš tikrųjų aš į dieną dabar išeinu po 3-4 kartus. Kiek valgau praktiškai, tiek išeinu, žinoma, aš sumažinau kaip ir praktiškai nebevalgau mėsos, tiesiog aš jau nebenoriu kažkaip. Ir, gal ten kartais dar kokteilių pasiplaku ryte, galbūt tas irgi duoda, bet šiaip tas Kologardas tikrai veikia. Tai va, tai aš kelionėje po pusę pakelio sučiaudau ir ten jau gana vėlai. Ir kitą dieną tikrai ten einant, tada jau nueidavau į tualetą, tada aš normaliai padarydavau. Ir nebuvo, kad aš ten viduriuočiau, ar kažkur tai nespėčiau suvaiščioti, ar reikėtų bėgioti. Prieš tai aš bandžiau ten kitokius produktus, ten ir rusiškų tokių, kur irgi valgo žarnyną, tai viduriavau, tiesiog džiaugiuosi, kad neinu į darbą. Nes jeigu būčiau į darbą, tai nemanau, kad būčiau galėjusi iš juos gerti, nes ten, nežinau, gal ne savaitę, 3-4 dienas, tai į vos iš kambario atspėdavau nubėgti iki tualetų. Tai va, o šitie tikrai jie veikia super, nes jie neduoda tos viduriavimų. Dabar dar ką galiu pasakyti, susitvarkė man labai spaudimas, bet, galbūt ten padeda ir kiti produktai, nes aš naudoju tristikus, dar aišku, plius moterišką. Tai spaudimas man būdavo prieš 3 kokius mėnesius, kildavo iki 180, kažkada kildavo iki 200. Tiesiog jo, taip. Dabar aš prieš tuos 3 mėnesius nei kartų nenaudojau vaistų. Galbūt, aišku, streso nuėmimas davė savo toksai, nežinau, gal maisto to produktų pasireguliavimas, bet kas liečia, jo. Ir dar galiu pasakyti, ir šiandien vyro klausiau, nes tai pradėjau vartoti, aš jam įsiūliau daug ilgiau sučiuką, jis pirkausi dėl savęs pagrindė produktus. Tai jisai su spaudimu taip pat turėdavo problemų ir šiandien jau aiškiai pasakė, kad spaudimą susitvarkė. O tai šiaip, ką dar galiu pasakyti. Pradedu pastebėti, kad tiesiog mano koktoje nyksta labai raukšlės. Tiesiog nyksta. Man 59 metai, bet aš jaučiuosi labai, turiu energijos ir nyksta raukšlės ir tiesiog net nežinau, o su veido problemų aš turėjau irgi gal 20 metų, man ant veido kildavo tokie, nepasakyčiau, kad spuogai, bet kildavo man kraujo guzai. Tie kraujo guzai, aš turėjau, tokia man būdavo problema, nes jeigu dar eskimos, ar į darbą reikėdavo eiti, tai man būdavo net sėda eiti į darbą, arba net buvo tokių atvejų, kai aš dėl darbo pokalbio, aš tiesiog atsisakydavau, neidavau į pokalbį. Tai reikia įsivaizduoti, kaip aš atrodydavau. Žodžiu, dabar mano veidas lygus, galima sakyti visiškai, kraujo guzų jau aš tikrai nebemačiau, praktiškai tiek laikų, kiek ir naudoju, nors aš prieš tai dar trupučiuką kitoks naudojau. Bet sakyčiau, kad man šis produktai labai super veikia. Labai ačiū tau, Audrutė. Pradžiai tiek gal. Labai tau ačiū, tikrai. Aš esu. Gerai, klausom, Stefutė. Norėčiau pasidalinti savo pastebėjimu. Pagrindas man labai gerai patinka miegas. Susitvarkęs su miegu, esu susitvarkęs. Tikrai jis veikia po pusę tabletės ir aš čia jau galiu eiti miego. Anksčiau būdavo kitaip. Dabar, kad ir atsibundi kartais ir nebeatsibundi,
tą naktį, tai reiškia, vis vien tu miegi, išilsi, ryte pasijauti visiškai kitoks žmogus. Atidirbi visą dieną, 9 valandas ant kojų, tu turi energijos. Kaip šiuo metu dabar grįžtu, sėdu mašinai, aš turiu dar energijos. Ką galiu Nuovargio pasakyti? nejautė, ne? Jo. Taip, negu praeitais metais, kad dirbau, tikrai aš pavargdavau. Šiuo metu labai jaučiuosi ir žmonėms taip pat irgi pasakoju ir dalinuosis tais visais produktais ir su to žarnynų valymu tikrai nebėra taip, kaip buvo anksčiau su kitais produktais, kad vartojau. Aišku, jisai yra, kitokiu, kitaip man jis veikia, bet jis vis vien išeina. Jeigu kartais ir ryte neišeinu, kaip ir dabar neišėjau, bet išėjau vakare. Vis tiek aš išėjau vakare. Tai va, bet būtinai reikia reguliuoti ir savo maisto produktus. Daugiausiai reikia vartoti tų daržovių. Pagrindas, aš stengiuosi daugiau tų daržovių vartoti. Nes aš turiu problemą su to žarnynu, tai aš turiu stengtis. Ką dar Prisižiūrėti. Jo, būtinai. Ir va, pasidarius tyrimus, aš tik tai trumpam galiu pasakyti, kad pas manęs buvo cholesterolis aukštas 6,7. Ir jau metus kaip nedariau, tai va, pasidariau ir va, antradienį sužinojau, kad mano cholesterolis yra sumažėjęs 5,7. Tai va, galiu pasakyti tai. Tikrai ir pulsas, ir kraujas susitvarko. Čia priklauso dar ir nuo dienos, nuo to gamtos būna pakeitimų. Bet taip, šiaip viskas tikrai yra į gerą pusę. Į gerą pusę su ritmu. Irgi taip pat, jeigu sutinka, bet jis visiškai lengvas, aš galiu dirbti, judėti, negu būdavo anksčiau. Labai Tikrai ačiū. rekomenduoju visiems. Ir kurie turi, kurie bando, jie džiaugiasi, jie čiut mane net apkabina ir oi, sužinoję šitą produktą, mes esam laimingus ir džiaugiamės vien su to žarnynu, kad mes galime išeiti. Tai Tikrai man tai. toks. Ačiū labai tau, mieloji, ačiū.